Sveiki visi, Barkvilis ir vėl eteryje. Šiandieną mes kalbiname Aną. Aną Menčiūnienę, kuri yra GreatPet įkūrėja. Taip, dresūros mokyklos GreatPet įkūrėja ir pagrindinė trenerė. Supratau. Taip, Ana labai spalvinga ir kaip asmenybė. Su ja labai smagu kalbėtis, mes jau 2 valandas kaip kalbam ir neusičiaupiam, nes iš tiesų labai informacijos turi daug, tai yra tiesiog lobynas. Ir šiandieną mes norim, Ana, kad pasidalintų patirtim apie dresūrą šunų, ar ne, ką turi žinoti išauklėtą šuo, kaip tu minėjai. Taip, ką turėtų žinoti kiekvienas išauklėtas šuo, kuris gyvena mieste. Pirmas pagrindinis dalykas, tai visą laiką atsikviesti. Kvietimas yra labai svarbus dalykas gerai išauklėtam šuniui. Tai reiškia, jeigu su šuniukas yra palaidęs, jeigu jisai žaidžia laksto ir šeimininkas pamato, kad, sakykime, artėja žmogus, arba artėja žmogus su vaiku, arba artėja šeima, kur bebūtų tai mieste ar miške ar kažkoje pievoje, turėtų tą šunelį pakviesti. Šuniukas, aišku, atbėga pas šeimininką ir... Bet atbėga, pavyzdžiui, aplenkia... Ne, turėtų ateiti vis dėlto pas tą savo žmogų. Iš karto, tik pakvietus, ne, viską. Labai gerai, viską mesti, atbėgti. Ir tuomet reikalinga komanda greta tam, kad su tais žmonėmis arba su kito šunimi ramiai prasilenkti. O greta tai yra komanda, tai kad jis šalia žmogaus. Taip, prasilenkit su kitais šunimis. Su žmonėmis ir tuomet vėl gali leisti šunį lakstyti. Yra komanda laisvai, kuri reiškia, tu gali bėgioti. Aišku, komandą mes kiekvieną savo galim sumesti ir leidžiam tam šunį lakstyti. Tai pagrindinė taisyklė yra taip, būtent, kad... Tai yra kvietimas. Taip. Labai daug žmonių galvoja, kad šuniukas turėtų žinoti pats, kas yra kvietimas, kad jeigu jie pakvies į vardu arba pasakys ateik pas mane, tai šuniukas paims ir iš karto ateis, bet galiu pasakyti, kad tai yra visiškai netiesa. Šunį irgi reikia mokyti. Mokyti pačio veiksmą, nes labai dažnai, netgi ne labai dažnai, o visada šunį supranta mūsų sakomų žodžių. Ir mes patys nuo vaikystės, nuo kūdikystės mokome suvokti, ką tas žodis reiškia. Jeigu mes vaikelį demonstruojame obolį ir vadinam tą obolį vynogė, sakom vynogė, vaikelis gali pramokti, kad obolis ir vadinasi vynogė, nes tai yra susitarimo reikalas. Bet jeigu jūsų šunelis žaidžia su kitais šunimis ir jūs stovit ir sakot pas mane, žaidimas su kitais šunimis pradeda reikšti pas mane. Taip. Gerai. Taip. Ir be abejo, mes pato nustempam, kad išėjai lauką, mes pasakom pas mane, aš jau nesakau, uau, ir bėgu žaisti su kitais šunimis, nes mes patys jį išmokėm, kad žodis pas mane reiškia žaidimas su kitais šunimis. Antroji labai dažnai daroma klaida, kad žmonės kviečia šunį skirtingais žodžiais, skirtingais pavadinimais, kartais kviečia vardu, kartais sako pas mane, kartais sako ateik, kartais sako čia ir taip toliau, ir taip toliau. Vėlgi šunį negali suvokti, kaip vadinasi šitas veiksmas. Negali sudaryti asociacijos su veiksmu, reiškia su ateimu pas savo žmogų, nes keičiasi žodžiai ir šuo nesuvokia, ką tie žodžiai reiškia. Vienas žodis. Taip, vienas žodis. Turi būti naudojamas visuomet, ar ne? Visuomet. Jeigu mes kreipsim dėmesį, sakykime, į psichologijos pagrindus, tam atsirastų kažkoks pagrindinis įgūdis, netgi pas žmogų, ir reikėtų pakartoti ne mažiau negu 50 kartų. Tai reiškia, vėlgi, jeigu mes šunį kartais kviesim, kartais nekviesim, kartais vienas žodis, kartais kitas žodis, rezultatų dažniausiai nebus, arba jis bus nepastovus, arba jis bus toks kažkoks klibantis. Dar viena labai dažna klaida yra ta, kad šuo atbėga pas šeimininką, jisai atsikvietė ir šeimininkas nieko nedavė. Jo neapdovanoja. Ne visada tai turėtų būti skanėsti, kartais užtenka šuniui ir žmogaus emocijų, tiesiog nuo širdies džiaugsmo, paglostimo. Vėlgi reikia žinoti
kokį paglostymą jūsų šuo mėgsta. Taip. Nes labai daug žmonių galvoja, kad šuniukui patinka, kai jį glosto per galvą, kas yra netiesa, stebėkit savo šunį, kaip jis reaguoja tokius paglostymus, jeigu jisai daug laižosi, jeigu jisai traukiasi, jeigu jisai nusikinėja galvą. Reiškia, jam toks paglostymas nepatinka. Bet jeigu nesitraukia, tai patinka, vadinasi. Jeigu visgi naujodai, jeigu pats glaudžiamasi, taip, tuomet patinka. Nes aš zipiui dariau gyveiką, tu jam... Jo, zipas mėgsta glaustis, bet yra šunų, kur tikrai nemėgsta, nemėgsta, kai reikia jūs nukūti, nemėgsta, traukiuosi per galvą, traukiasi. O viskas, ko šuo nemėgsta, jam yra bausmė. Ir jeigu šuniukas jūsų atėjo ir jūs įglostą taip, kaip jisai nemėgsta, tai gaunasi bausmė. Vėlgi, jeigu jūs jį apdovanojat kažkokius skanėstų, kurio jisai nenori, jam nepatinka ir jisai išspjauna, tai yra bausmė. Jeigu jūs prisegat pavadėlę po kvietimą iš karto ir vedat jį namo, tai yra bausmė, nes baigėsi visi smagus dalykai, baigėsi laisvas pasivaikščiojimas, baigėsi žaidimas su šunimis. Ir tenka judėti namo, kur aš ten būsiu vienas kažkiek laiko ir vėlgi tai yra bausmė ir tai yra bloga asociacija su kvietimu. Tai teisingai būtų pasikvietėjai, prisegiai, bet tada duodi skanuką, ar taip, ne? Taip, kažkiek laiko dar apdovanojimas, būtinas apdovanojimas. Ir ką aš rekomenduočiau daryti, pirmą mokyti šuniuką kvietimą, pradėti kvietimo mokymą. Pirmoje pasivaikščiojimo pusė tam, kad pakviesti, paleisti, pakviesti, paleisti, pakviesti, paleisti. Po kiekvieno kvietimo šunelį apdovanoti kažkokį labiau mėgstamų maistų, pažaisti su juo. Reiškia, pažaisti, tai turėti tokį žaislą, kuris galėtumėt pasitampyti kažkiek su to šuniuku, duoti jam gerų emocijų ir tuomet paleisti vėl numetus skaniuką su žodžiu laisvai. Ką galima dar daryti, jeigu jūs matot, kad šuo neatsikviečia, jis labiau užsiėmė savo reikalais, atkreipti jo dėmesį kažkokiu keistu garsu. Žaisliukai tie, kur pasipsiančiai. Nebūtų ne žaisliukai, kartais mes patys galim ką nors pasakyti tokio uuuu. Ir tada šuo tiesiog atsisuka į mus ir pasileisti nuo to šuns bėgte, ištraukiu žaislą, jeigu mes stovim nejudrius. Kam jam bėgti pastovėlę? Jam neįdomu, jis atsisuka į mus pasižiūrė, aha, čia vyksta žaidimas, čia gal kažkoks įdomus paukštukas, čia gal kažkoks kitas įdomus kvapas. Pasižiūrė šeimininkas, šeimininkas stovi ir aišku, senai nusisuka ir toliau užsiėmė savo reikalais. Jeigu šeimininkas taptų tuo momentu įdomesnis, jeigu jis pritūptų arba pajudėtų, arba apsisuktų, arba pašoktų, arba su kažkokiu balsu, linksmu. Kaip kvietimo žaidimu jau. Taip, kaip žaidimas. Šuniukas, daugelio šunų tikrai pasileistų iš paskos šeimininko ir susiformuotų tas geras įprotis po kvietimo visą laiką atbėgti.